Prieš pradedant kalbėti apie lietuvių kalbos deiktinius žodžius, pirmiausia reikėtų išsiaiškinti keletą terminų. Vienas iš jų yra deiksė. Tai graikiškas žodis deiksis, reiškiantis rodymas, nurodymas. Na, o lingvistinėme kontekste tai rodymas kalba arba rodomoji kalba. Kai sakau rodymas kalba, omenyje turiu tokį rodymą, kai kalbiniai vienetai referuoja į tam tikrus nekalbinius vienetus. Tai yra realybėje egzistuojančius vienetus. Tai jau referencija. Referencija gali būti tiesioginė, pavyzdžiui, vardai Jonas Marija, arba netiesioginė, pavyzdžiui, įvardžiai aš, vietos ir laiko prieveiksmiai ten, vakar. Referencija jau pragmatikos problema, o pragmatika yra kalbotyros semiotikos šaka, tirianti, kaip kontekstas padeda atskleisti prasmę. Kitais žodžiais tariant, tai kalbinių formų ir tų formų vartotojų žmonių santykių tyrimas. Čia dėmesys labiau kreipiamas į tai, ką nori pasakyti kalbėtojas. Kalbant apie prasmę padedantį atskleisti kontekstą, būtina paminėti, kad jis gali būti suvokiamas ir tyriamas taip pat įvairiai. Pavyzdžiui, kai svarbus fizinis kontekstas, aiškinamasi, kokią aplinką vykstant pokalbiui mato kalbėtojas ir klausytojas. Kai analizuojama, kokią įtaką daro lingvistinis kontekstas, labai svarbu, kas buvo pasakyta prieš tai pokalbyje. Kai dėmesys kreipiamas į socialinį kontekstą, reikšmingi pokalbio dalyvio socialiniai santykiai. Taigi deiksė yra realybės referavimas, kuriam suvokti labai svarbus kontekstas. Visgi, deiktiniai žodžiai turi ne tik pragmatinį, bet ir semantinį krūvį, bet apie tai šiek tiek vėliau. Egzistuoja kelios pagrindinės deiksės rūšys, tai yra asmens, laiko, vietos ir kitos. Pavyzdžiui, asmens deiksė identifikuoja pokalbio dalyvius, aiškiausi pavyzdžiai čia būtų asmeniniai įvardžiai aš, tu, jis, jie. Deiktiniai laiko žodžiai nurodo įvykio laiką susijusi su vykstančio pokalbio laiku. Tipiškiausi pavyzdžiai lietuvių kalboje būtų laiko prieveiksmiai dabar, netrukus, šiandien, vakar, rytoj. Na, o mums rūpima vietos arba erdvės deiksė yra tokia deiksės rūšis, kai adresanto ir adresato arba vienas kito atžvilgiu lokalizuojami arba identifikuojami objektai ir subjektai erdvėje ir laike. Vietą perteikiančiais deiktiniais žodžiais paprastai nurodoma, kas yra arti kalbėtojo arba toliau nuo jo. Dažniausios kalbinės vietos deiksės raiškos priemonės yra vietos prieveiksmiai, rodomieji įvardžiai, kai kuriuose kalbose judėjimo veiksmažodžiai, kai kuriuose deiktinės morfemos, argi net imperatyvas. Pavyzdžiui, anglų kalboje tokie žodžiai yra here, there, this, that ir go, come. Verta paminėti, kad tiesioginėje komunikacijoje kalbamųjų žodžių prasmę suvokti itin sunku, jei jie nėra palydimi deiktiniais gestais. Tai yra rankos mostelėjimu, galvos ar net viso kūno pasukimu į tą pusę, kurioje yra identifikuojamasis objektas. Lietuvių kalboje erdvės deiktikais laikomi vietos prieveiksmiai čia, ten. Čia reiškia šioje vietoje, ten toliau nuo kalbėtojo. Taip pat rodomieji įvardžiai šis, tas ir anas. Čia būtina išskirti rodomąjį įvardę anas. Dar nėra iki galo ištirta, kokią funkciją jis atlieka dabartinėje lietuvių kalboje. Anksčiau teigta, kad lietuvių kalbos rodomųjų įvardžių sistema yra trinarė, tai yra šis nurodo tai, kas yra arčiausiai kalbėtojo, tas tai, kas daugiau ar mažiau nutolę nuo kalbėtojo, o anas tai, kas yra toliausiai nuo kalbėtojo. Visgi vėliau nuosekliausią lietuvių kalbos įvardžių tyrimą atlikęs profesorius Albertas Rosinas teigia kitaip. Pasak jo, bendrinės lietuvių kalbos rodomojo įvardžių sistema esanti dvinarė, čia šis yra artimojo rodymo įvardis, o anas tolimojo rodymo įvardis. Tas, pasak profesoriaus, yra neutralusis sistemos narys, neperteikintis jokio atstumo nuo kalbėtojo. Na, o priežastis to tai, kad jis gali keisti tiek šis, tiek anas įvairiose kontekstuose. Deiktinių veiksmažodžių dėja lietuvių kalboje mes neturime, o vadinamąjį deiktinį judėjimą išreiškiama deiktinėmis morfemomis. Taigi tinkamiausi pavyzdžiai čia būtų eik ir ateik.
Šiuo aspektu mes skiriamės nuo broliškosios latvių kalbos, kurie tokio veiksmažodžių porą turi. Tai yra, latvių kalboje egzistuoja pora, iet ir nakt. Kai jau išsiaiškiname pačius bendriausius dalykus, kviečiu pasižvalgyti, kaip tai veikia realioje kalboje. Taigi pirmiausia, grįžkime prie įvardžio nas ir jo vartosenos šnekamojo lietuvių kalboje. Pamėginkime šiek tiek paeksperimentuoti. Aušrine, o gal galėtum papasakoti, ką mes čia matome prieš savo akis? Žinoma, čia gražiausiai atsiveria visa Vilniaus panorama. Štai ten matyti mūsų universiteto bažnyčios varpinė, čia yra katedros varpinė, o tas stogas priklauso operos ir baleto teatrui. Ten matyti Gedimino pilis ir Trijų kryžių kalnas, tas pastatas vadinamas Radisson viešbučiu, o šitas pastatas vadinamas Vilniaus soboru. Kaip matėme, Aušrinės atsakėme nekarto neišgirdome žodelio nas. Visą pokalbį dominavo kiti rodomieji žodžiai, tai yra vietos prieveiksmiai čia, ten, įvardžiai šitas, tas. Kodėl šitas? Nes Aušrinė yra žemaitė ir tai yra žemaičiams įprastesnis variantas. Aukštaičiai rinktųsi sinoniminę formą šis. Taigi šis mažas fragmentas gali gana patikimai iliustruoti, kokius rodomosius įvardžius vartojame kasdien. Jau ne kartą esu pritarusi Rosinui, kad rodomųjų įvardžių sistema yra dvinarė. Tik tolimojo rodymo įvardis šioje sistemoje yra tas, ne nas. Bet ar tai reiškia, kad visai nevartojame įvardžio nas? Jokiu būdu. Jis visiškai įprastas tokiuose pasakymuose, kaip prisimenu anas dienas, jis gyveno nuo pusėj upės, anais metais ir panašiai. Kitais žodžiais tariant, tiesioginėje deiksėje beveik nepasirodantis įvardis anas atlieka kitas pragmatinės funkcijas – anaforinę, rekognicinę, diskurso. Labai dažnai jis funkcionuoja kaip nuoroda į praeities laiką. Bet nuoseklių tyrimų kol kas čia neturime. Ilgai manyta, kad rodomųjų žodžių tiek įvardžių, tiek prieveiksmių pasirinkimą lemia referento atstumas nuo kalbėtojo. Jei objektas ar subjektas yra arčiau prie kalbėtojo, jis įvardijamas deiktikais čia šis, jei toliau ten tas. Visgi vėliau pasaulyje gausiais eksperimentais įrodyta, kad atstumas yra tik vienas galimas žmogaus pasirinkimą lemiantis faktorius. O faktorių gali būti įvairių. Pavyzdžiui, fiziniai ir psichologiniai faktoriai. Pasirinkimą gali paveikti ir paties referento savybės. Tai yra jo dydis, spalva ar atpažįstamumas. Pirmiausia, aptarkime fizinius faktorius. Be fizinio atstumo čia svarbus referento matomumas ir kontrastas. Aušrine, o kurie iš šių pastatų yra žymiausi šioje panoramoje? Taigi, čia yra Šventų Jonų bažnyčios varpinė, ten matyti Gedimino pilis ir Trijų kryžių kalnas, čia yra Vilniaus soboras, o ten yra katedros varpinė. Mano nuomonė, šie objektai yra žymiausi šioje panoramoje. Aušrinė atsakė tik 2 sakiniais, tačiau kiek daug galime iš jų suvokti. Pirmiausia, akivaizdžiai matyti, kad tolimesni objektai įvardėjami prieveiksmiu ten, artimesni čia. Taigi atstumas neatmestinas, nors kai kuriems šis faktorius atrodo pernelyg paprastas. Taip pat nesunku pastebėti, kad įvardydama kontrastuojančius referentus, pirmajam pavadinti Aušrinė rinkosi vadinamąjį artimojo rodymo prieveiksmį čia, antrąjį įvardino prieveiksmiu ten. O dabar pamėginkime pakalbėti apie nematomus objektus. Aušrine, o ką rekomenduotumėt be šių objektų, kuriuos jau parodėte žmogui dar aplankyti Vilniuje? Taigi būtinai Bernardinų parką, jis yra ten. Taip pat ir Seimo rūmus, naujuosius ir senuosius, jie yra ten. Žinoma, taip pat ir Vingio parką, jis yra toje pusėje. Taip pat toje pat pusėje yra ir televizijos bokštas, jį taip pat būtina aplankyti. Ką tik išgirstas dialogas tik patvirtina dar vieną daugelio mokslininkų keltą hipotezę, kad įvardydami nematomus objektus dažniausiai renkamės vadinamojo tolimo rodymo žodžius. Jei visus referentus matome, mūsų pasirinkimą lemia kitų faktorių kompleksas. Rodomųjų žodžių pasirinkimą taip pat gali nulemti psichologiniai faktoriai. Nors paprastai fiziškai artimus objektus kalbėtojas suvokia kaip psichologiškai artimus, o fiziškai tolimus kaip psichologiškai tolimus, kartais jis nori ką nors fiziškai artimą išskirti kaip psichologiškai tolimą. Taip išreiškiama neigiama nuostata dėl vieno ar kito referento, pavyzdžiui, valgomo maisto ar patinkančio, nepatinkančio dalyko ar daikto. Psichologiniams faktoriams aptarti skirtas ne vienas tyrimas, ne viena teorija, ne viena sąvoka.
Būtent šioje vietoje galima paminėti čia erdvės praplėtimą arba įtraukti į čia erdvę. Kai čia, šioje vietoje, aš galiu išplėsti iki čia, šioje planetoje. Pavyzdžiui, čia stoviu jau 20 minučių, čia Vilniuje gyvenu jau daugiau kaip 20 metų, čia Lietuvoje daug šalčiau palyginti su Italija. Viskas, ko mums reikia, yra čia žemėje. Referento savybės taip pat labai reikšmingos renkantis vieną ar kitą rodomąjį žodį. Mokslininkai nustatė, kad tą akimirką, kai atrodo mes spontaniškai renkamės deiktinį įvardį ar prieveiksmį, iš tikrųjų jau esame įvertinę daug dalykų. Pavyzdžiui, mūsų pasirinkimą galėjo nulemti tai, ar referentas gyvas ar ne, ar gyvas referentas yra žmogus, kokia referento biologinė lytis ar nedabartinė jo laikysena, kokios referento pažiūros ir panašiai. Svarbu netgi tai, ar mes pažįstame referentą, ar referentas mums priklauso ar ne. Daugiausia tokių tyrimų buvo atlikta su italų, danų ir anglų kalbomis. Pavyzdžiui, maži, negyvi ir nekenksmingi referentai tose kalbose paprastai identifikuojami pasirenkant artimąjį demonstratyvą. Dideliems ir kenksmingiems referentams įvardyti pasitelkiamas tolimojo rodymo įvardis arba prieveiksmis. Taigi dydis, pavojingumas ar net spalva gali būti reikšmingi viename ar kitame tiesioginės komunikacijos akte. O kaip yra mūsų lietuvių kalboje? Aušrine, ar galėtumėte trumpai pristatyti savo tyrimą? Šiuo metu atlieku panašų tyrimą su žemaičių Kretingiškių šnekta. Jau dabar matau, kad referento savybių įtaka, renkantis vieną iš dviejų rodomųjų įvardžių šitas arba tas, yra labai svarbi. Parengiamajame tyrimo etape 32 referentai buvo proporcingai suskirstyti į 8 kategorijas, juos kombinuojant pagal 3 semantinius lygmenis. Tai yra referentas gyvas arba negyvas, kenksmingas plėšrus arba nekenksmingas neplėšrus, didelis arba mažas. Išanalizavus pirminius duomenis paaiškėjo keletas dalykų. Pirmiausia, akivaizdžiai matyti, kad spontaniškus respondentų atsakymus iš tikrųjų lemia psichologiniai faktoriai, apie kuriuos žmogus įprastai nė nesusimąsto. Taip pat pastebėta, kad įvardis šitas dažniausiai pasirenkamas tiems referentams, kurie yra negyvi, nekenksmingi ir maži. Pavyzdžiui, moneta, šukos, sausainis, muilas. O tas priskiriamas priešingas savybės reprezentuojantiems referentams. Tai yra tiems, kurie yra gyvi, kenksmingi ir dideli. Pavyzdžiui, bulius, ryklys, hiena, gyvatė. Taigi aiškėja, kad referentai, kurie žvelgiant objektyviai turi teigiamą konotaciją ir žmogui negali sukelti jokio realaus pavojaus, siejami su artimojo rodymo įvardžiu šitas. O tie referentai, kurie turi neigiamą konotaciją ir dėl kurių neretai baiminamasi, siejami su tolimojo rodymo įvardžiu tas. Iš to, ką išgirdome, matyti, kad aplinkinę erdvę konstruojame remdamiesi kontekstu, esama situacija ir vieta. Žodžius pasirenkame akimirksniu, spontaniškai, nemąstydami. Bet tą akimirksnio pasirinkimą gali nulemti begalės ekstralingvistinių faktorių. Ką iš to sužinome? Turėčiau pasakyti, kad sužinome labai daug apie patį žmogų. Kaip jis prisitaiko prie aplinkos ir sąlygų, kas jam padeda orientuotis erdvėje, kokią patirtį jis yra sukaupęs, kaip ta patirtis veikia jo mąstymą ir kaip tokia mąstysena atsispindi jo kalboje. Tai yra be galo įdomu. Ačiū, kad žiūrėjote. Apie deiktinius lietuvių kalbos žodžius jums pasakojau aš, Gintarė Judžentytė Šimkūnienė, Vilniaus universiteto filologijos fakulteto Taikomosios kalbotyros instituto lietuvių kalbos katedros docentė. Jei sudominau savo tema ar turėtumėte klausimų, prašau rašyti man elektroniniu paštu.